Turiu pririnkę žolynų, kvapnių, lai ugnelė, gabija, per žolynus perteikė savo galę. Suteikia jums sveikatos, laimės ir palaiminimą. Įsirūkyt. Po lietaus palaiminimą gavom. Nalaiminu visusi. Būkit palaiminti perkūno. Alio! Mūsų dievų ir protėvių palietė amžinoje ugnį susirinkę. Tie, kurie čia susirinko ir išstovėjo per šitą lietų, būsim laimingi. Tikrai yra tie, kurie gins visada mūsų šalį, kurie ant amžinoje ugnį. Lai saugo jūs, pramžius, perkūnas, dievai ir deivės. Didis jie mūsų, dievai jie mūsų. Didis jie mūsų, dievai jie mūsų. Didis jie mūsų, perkūnė mūsų. Didis jie mūsų, perkūnė mūsų. Tavo stiprybė, tavo galybė. Tavo stiprybė, tavo galybė. Ąžuolo jėga, ąžuolo galiom. Ąžuolo jėgom, ąžuolo galiom. Stiprink jie mumi, stiprink jie mumi. Sujunk jie mumi, stiprink jie mumi. Sveikas ir laiminga. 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 Ir taip šilta prie ugnelės, kas užšalė, ateikit iš tikrųjų. Taigi čia tikra ugnė. Sveikas ir laiminga. Iš tikrųjų, tikra ugnė, mergaitė. Ateikit, pasišėlė. Tikrai, nedaugis patikus, ar kad daugiau būtų ugnelės. Pažvelk, išraiškinką dangų. Va, patainu. Stainuolė ašras, kai kada prakalbė. Pagonių ugnės, deivė, gabija dar saugo. Juk čia Lietuva, čia senuolių žemė, Žemaitija. Ačiū, ugnės. Na, kur sustojau? Ačiū jums, žemaičiai. Valio, daugiau žemaičių čia turbūt. Žemaitija. O, kaip gražu. Aš pasakysiu tokią maldą, kurią senoviai melsdavosi lietuviai sustoja prie šventos ugnelės. Jeigu jūs pritarėte, sakykite tebūnie taip. Kad gerbčiau ir mylėčiau savo tėvą ir motiną ir visus kitus senus žmonės. O jeigu jų neturiu, tai jų atilsies vietose. Kapavietėse sodinčiau gėlės ir sidabražolės, nes kas negerbė senų žmonių, tas ir pats senatvėje laimės nesusilauks. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip, kad mano rankų niekada nesuterštų žmogaus kraujas, kad mano rankų niekada nesuterštų žvėries, gyvulio, paukščio ar kito gyvio kraujas, jeigu aš juos žudydžiau šiaip savo. Savo malonumui, o ne maistui. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip, kad gerbčiau ir mylėčiau duoną. Jeigu nors gabalėlis nukris jo žemėn,
kad pakelčiau, atsiprašyčiau ir pabučiuočiau. Nes jeigu turėsime duono šitoj žemėj, būsime visada sotus ir sveiki. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. Kad niekada be reikalo neišmindyčiau žydinčio žolino ir nenukirščiau seno savo tėviškės medžio. O kur gyvenu? Savo sodybose, vienkiemiuose. Sodinčiau medžius, sodinčiau šventas gyres, nes jeigu gerbėme medžius, tai gerbėme ir savo protėvių šaknis. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. Kad niekada nesityčiočiau ir nesijuokčiau iš kitų žmonių ir jų tikėjimo. Tegul jie lieka su savo žemėse, su savo tikėjimais. O mes savo Lietuvos žemėje visada prisiminsime savo papročius, prisiminkime savo protėvius ir gerbkime savo šventą Lietuvos žemę. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. Jeigu jūsų sieloje šventė, pasodinkit medį. Jeigu jums gimė kūdikis, pasodinkit medį. Jeigu jūsų vestuvių šventė, pasodinkit medį. Kur esate per visas savo gyvenimo šventes, sodinkit medžius. Bet jeigu tą momentą negalite pasodinti, savo apeigą atlikite apeigoje prie medžių. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. Ir tegu dievai išgirsta mūsų šventą maldą, tegu mūsų malda ir šventi žodžiai nueina į dangų ir išsipildo viskas, ką mes vienas kitam linkime. Šviesos, taikos, saulės parsivežti visiems nuo Šatrijos kalno. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. Ir šita malda, aišku, pasieks dievus ir gaus šventumą ir laimins mus iš dangaus. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. Dėkui jums. Dėkui. Nu, ir padainuokim. Žemaitiškai. Rimo to rimojo, negaugne šatrijoj. Šatrija, šatrija, žemaičių garbė. Šatrija, šatrija, žemaičių garbė. Rimo to rimojo, tega saulė šatrijoj. Šatrija, šatrija, žemaičių garbė. Šatrija, šatrija, žemaičių garbė. Rimo to rimojo, griauč dargona šatrijoj. Šatrija, šatrija, žemaičių garbė. Šatrija, šatrija, žemaičių garbė. Шатрия, шатрия, жемайчу гайбе. Шатрия, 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 жемайчу гайбе. Рымо туто римою, Жонка мерго шатрией. Шатрия, шатрия, жемайчу гайбе. Шатрия, шатрия, жемайчу гайбе. Рымо туто римою, Жонка огня шатрия. Шатрия, шатрия, жемайчу гайбе. Шатрия, шатрия, жемайчу гайбе. Подякуем, мы все вняли, насиленьким. Как торец парсивежьте, вняли по себе намо. Tai galit, turit savo žibintus, prisidėkit ir pakelį pasilaiminkit. Ir
pareigos visus kviečiam į Karaliaus Rimgaudo dvarą, prie Telšių ir Iškutėnus. Pasibūsim, pasivaišinsim, nuneštinės vaišas turėsim. O ką nepasimatysim, tai iki kitų metų. Ačiū dar. Ei, kartu dar padėduokim. Amžinai, veik ir švieskė ant Šatrijos kalno. Laimink mūsų visus. Nebūnėtai! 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 Alio! Ačiū Dariui! Sveikinu visus! Nebebūgusius susirinkusius! Į pagerbusius ugnelę! Čia Valkelio yra, gali pasideginti, parsivežti savo namų žydinį pasimaigyti. Ir iš kienus važiuojam dabar. Kas važiuoja į Ryškėnų? Žinot, kur Ryškėna yra? Karalius Rimgaudo dvaro. Thank you.
Вот это.